Kas leido iškovot pergalę, nu kaip žaidėm, sakau, tą laikėm intensyvumą, norėjom nelaukti, kol smoks varžovas, o norėjom pirmieji jam smokti, tai sakau, gal pirmoji pusėje taip vangokai, kol atradom tą ritmą, o antroji pusėje paskui, sakau, atsirado ritmas tiek tai gynyboje, tiek polime ir sakau, apsigynėm, užpuolėm, paskui jau išaugo ir skirtumas. Ar tas išaugęs agresyvumas ir leido antroje rungtynių dalyje lengviau rasti būdų, kaip pelnyti taškų varžovų baudos aikštelėje? Tai be abejo, žinot, kai apsigini, tada sakau, lengviau ir užpulti, tai faktas. Tai visi puikiai suprantam ir žinom, kad serija laimima gynyba, ne polimu, tai žinot, čia polimu, tai gali vieną, dvi laimėti, bet paskui kažkur tai vis tiek ateis tų dienų, kai krepšys bus užraštas. Pačiam pataikyti 6 tolimus metimus, komandos draugai sukūrė jums puikias progas, kaip ten buvo? Taip, visada esu dėkingas savo komandos draugam, nes be jų tai čia, matot, nieko nenuveiks. Komandinis sportas, tas krepšinis, tai žinot, sakau, šiandien man pakrito, duok dieve, kitose dienose kitam pašur pakris, tai džiaugsiuosi bet kokiu atveju, jeigu tik iškovosim pergalę. Apskritai šiose rungtynėse Žalgiris pataikė daugiausiai tritaškių tarpusavio dvikovose su Lietuvos Rytu šiame sezone. Kiek svarbus buvo tie tolimi metimai šios dienos rungtynių kontekste? Tai bet kuris taškas, ar tai dvitaškis, ar tritaškis, jie visi svarbus, bet sakau, galbūt Vilniaus ekipa labiau akcentavo, sakau, tuos mūsų didelius žmonės, kažkur spaudėsi po krepšiu ir dideli žmonės tikrai gerai išmėti tuos kamulius, sakau, buvo belikę tik įmesti, tai, sakau, gan iš tikrųjų neblogai išskaitėm kai kurias situacijas, bet dar, sakau, tobulėti yra kur, nes, sakau, tas ritmas šiek tiek buvo prarastas per savaitę, tai rytoj tikrai žiūrėsim video ir bandysim taisyti. Koks dar pagrindinės klaidas buvo padarytas pirmojo rungtynių pusė, nes 45 taškai Žalgiriui per du kelnius gan neįprastas skaičius? Šiek tiek pikenrolė buvo nesusikalbėjimų, su vienais žaidėjais žaidėm vienaip, su kitais kitaip ir tų nesusikalbėjimų iš tikrųjų labai nemažai vyko, tiek kokią gynybą turėjom taikyti ir susikeitimuose labai prastai keitėmės ginamaisiais ir turėjo, sakau, laisvų metimų ir laikėsi varžybose. Abi komandos akcentavo gynybą prieš finalo seriją, bet šios rungtynės gavosi labai rezultatyvios. Kas tai lėmė? Galbūt tas pataikymo procentas neįprastai didelis? Tai taip, aišku, be abejo, rinkom taškus tikrai ten ne, jau po pirmos pusės jau 50 buvome metę, tai sakau, polimas tikrai veikė, nebuvo jokių ten kažkokių, tai ieškos kabliukų, bet gynyboje, sakau, reikėjo stabdyti, nes pirmoje pusėje tikrai daug praleidom, bet paskui per didelį man, bet paskui sustabdėm, jau antroje pusėje tie gal nimėte, aišku, čia neskaitant gal paskutinių tų minučių. Aplausos.